Kai atsakomybės persidengia ir tampa neaišku, kas ką turėjo padaryti. Tas beda pirštų į tą, tas į mane, nebuvo aišku. Ir todėl ribų aiškumas ir darbovietėse, ir namuose yra nepaprastai svarbus dalykas. Ir kai kalbama, kad čia demokratija, čia reiškia vaikams, galima taip pat spręsti kaip ir suaugusiems, nieko panašaus. Jie turi savo kompetencijos ribas, ką žino ir ko nežino, savo sugebėjimų ribas, ką moka ir ką nemoka, ir nereikia ant jų vaikiškų pečių krauti uždavinių, kurių jie nepaneša. Čia mūsų atsakomybė suaugusiųjų padaryti taip, kad viskas būtų subalansuota, pusiausvyroje. O tai reiškia, kad ribos privalo būti labai aiškios visiems.